akmenslydis. Komandinis olimpinis žiemos sportas, vadinamas šachmatai ant ledo. Akmenslydis populiariausias Kanadoje, taip pat JAV, Škotijoje, Norvegijoje, Švedijoje. Žaidimo esmė – stačiakampėje ledu dengtoje aikštelėje leisti savo akmenis taip, kad jie atsidurtų kuo arčiau nupiešto taikinio. Akmens slydimo greitis papildomai gali būti reguliuojamas ledo trinimu prieš akmenį, priešininkų komandos akmenų išmušimu. Pasaulio akmenslydžio federacija – tarptautinė sporto federacija, kuri prižiūri ir kuruoja akmenslydžio oficialias varžybas. Federacijos būstinė įsikūrusi Perte, Jungtinėje karalystėje. Vežimėlių akmenslydis. Fizinė judėjimo negalę turinčių sportininkų žaidžiamas akmenslydis. Viena iš sporto šakų įtrauktų į žiemos parolimpinių žaidynių programą. Žaidimą prižiūri ir vysto Pasaulio akmenslydžio federacija WCF. Jos taisyklės numato, kad vežimėlių akmenslydį gali žaisti asmenys, kurie dėl savo negalios kasdien naudojasi neįgaliųjų vežimėliais, gebantys panaudoti jėgą stumti įrankiams, toleruojantį šaltį ant ledo. Komandas turi sudaryti mišrios sudėtys – vyrai ir moterys. Nuo 2010 metų balandžio federacija uždraudė elektrinių vežimėlių naudojimą WCF varžybose. Vežimėlių akmenslydį žaidžiamas įprastoje akmenslydžio ledo aikštelėje. Žaidimas trunka 8 kėlinukus, kiekvienos komandos žaidimui skiriamo 68 minutės su minutinė pertrauka. Neįgaliųjų rungtynėse akmenys paleidžiami į taikinį iš tvirtai stovinčio vežimėlio, kurį paprastai prilaiko kitas žaidėjas iš už nugaros. Akmuo pastumiamas ranka, persisvėrus per vežimėlio kraštą arba tam tikslui skirta lazda, kurios gale įtaisytas griebtuvas tinkamam kontaktui su akmens rankena. Akmens slydimo greičiui padidinti ledas prieš akmenį šluotele netrinamas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.